Bliomački drąsios antelės. Suvaikšto aplinkui. Tai puodė gali atsirasti. Vos į palapinį neįlindo. Šiaip tai naktį reikėjo čia pakovoti truputį. Tos antis, tai kaip spartau, nelindo, bet lindo tos papūgos. Jom čia įdomu matyt. Galvoja, kas čia per raudonas daiktas, kas čia per juodas daiktas su baltu ant viršaus. Tai atskrido savo vaikšto. Pradėjo padangą griaužti, pradėjo plastikus griaužti, kažkokius purvasaugus. Paskui maišo pradėjo. Tai aš čia lindau iš palapinės, vaikiau. Paskui atrodo primo, kai jau vėliau gal jos pačios nuvarė miegoti. Bet jo, čia palapinė pradėjo krapštyti, tiesiog nenoriu, kad sudraskytų. Aišku, čia šitos tai jos smalsios, bet net ir dantų, tai nelabai kažką padarys. Bet tos papūgos su savo snapu, tai tikrai gali pradrėks palapinė. Nu, ką tu čia valgysi? Kad raudona, tai nereiškia, kad čia šiltas maistas. Jo, baigiu pakuotis. Tave irgi supakuosim. Ir viskas good. Kiek valandų? 8, super. Ryte biškį palijo. Tai sniegas iškrito ant viršūnių. Nu ką, palieku jūs antelės. Man reikia lėkti į turą. Štai ir pavyko pasiekti Milford Soundą. Laivelių nemažai, daug agentūrų. Tas Real NZ populiariausias, bet kažkaip radau patį pirmąjį užsiregistruotą būtent šitą. Southern Discoveries kainavo 128, atrodo, doleriai. 7 eurų maždaug. Mano turas 10.30, o dabar, kiek dabar, nežinau net kiek. Be laikrodžio vaikštau. Pasiėmiau kavutės, biškį susišildyt. Užsidėjau telefoną kraut. Tai už geros valandėlės. Realiai per tiek laiko man ir vlogai kils. Nes interneto niekur nėra. Tai čia pasigavau Wi-Fi bendrą. Visai greitas. Ir pasiekiau galutinį tašką. Jau aukščiau nėra kelių atgal. Homero tunelis Homerio arba Homero gali vadinti kaip nori. Užsidaro 6 vakaro, penktadienis, šiandien yra penktadienis, jei neklystu, vėl reikia pasitikrinti.
Jup, penktadienis. Tai 6 valandas jau užsidaro, tai iki to laiko turiu suspėti. Tada dar biškį pagrįšiu, iki čia maždaug, ir tada jau eisim žygiuoti per tą kalnų perėją, kad išlyčiau į Glenorchy. Ir tada jau čia nais keliuku. Keliukas iš tiesų nuo čia prasideda iki Queenstown'o. Ja, yeah, thank you. Ačiū. Thanks. Ačiū. Geras. Paguglino ačiū rate. Hai. Nu ką? Super. Arbatėlės įkalsim. In respect of the comfort of other passengers, smoking is not permitted while you are on board this vessel. Nu, pradėjo linuoti, tai jau geras ženklas. For your convenience, bet pakankamai silpnai. Finally, enjoy your cruise with Southern Discoveries. Nu ką, laukia įdomus turas. Šitas trumpas 2 valandų. Tai nebereikės visos dienos 7 valandų. Okay, well, good morning, folks. Welcome to Milford Sound. Welcome aboard the Pride of Milford. My name's Adam. I'm going to be your skipper for the cruise. Delfinų būrelis atplaukė. Jo, delfinai visą laiką pakelia nuotaiką. Bet aš jau jų atsižiūrėjau visur. Ką, ponai ir ponios, sveiki atvykę į Milford Soundą. Ir tai traktuojamas kaip 8 pasaulio stebuklas, kas nežinojot. Štai ši vietovė dabar šiais laikais pritraukia apie 500 000 lankytojų per metus. O kai buvo pasiekimo vietovė tik tais iš vandenyno pusės, iš jūros pusės, kas buvo ženkliai anksčiau, turistų skaičius būdavo maždaug 200 žmonių per metus atplukdinami iš jūros pusės į fjordą. O dabar 500 000. Tai faktas, lokacija turi pakankamai rimtų iššūkių su turistais. Na, bet jie tvarkosi. Dabar įsirengė jau net 8 organizacijas, kurie plukdina žmonės. Ir, nu, kai kas traktuoja, kad ir visa Zelandija yra 8 pasaulio stebuklas, gal dėl to, kad jinai nėra taip senai atrasta. Čia turbūt jau kiekvieno mūsų asmeninė nuomonė, ar tai 8 pasaulio stebuklas, ar tiesiog graži valstybė. Bet, vat, Milfordo Soundas, jo, jisai skaitosi kaip 8 pasaulio stebuklas. Tai bus, vat, įdomu palyginti su Doubtful Soundu, kur turėjau turą.
Kol kas tai skirtumų didelių nepasakysiu. Man kol kas jie būtų labai panašus ir gražus ir įspūdingi. Tik tais faktas tai, kad oras vėl nenusisekė. Nelyja. Jo. Aišku, gražiai tie debesėliai įstrigė tarp kalnų. Bet jeigu norit gero efekto, čia turi pliaupt lietus. Tada visos šitos vietovės atsiveria su daugybė krioklių. Dabar tik tais matau vienas. Antras, nu ir gal dar porą praplaukėm. Jo, nu bet ką, oro nepasirinksi. Kapitonas apsuko vieną ratuką aplink delfinus, tai biški pasižaidė jie. Ir va ten kompanija žaidžia, dūksta. Plaukiam tolyn. Soundo. Kapitonas sakė, šita pati vėjačiausia vietovė ir sakė, ten nustebtumėt, kaip dažnai būna čionais apie 100 mazgų vėjas, kas yra 180 km per valandą. 100 knotsų, eina savo, žiaur. Tai atsivėrė Tasmanijos jūra. Jo. Anita Bay, Anitos įlanka. Ir jūra. Tai jeigu pagal šitą maršrutą mes plaukiam, tai dar biškai paplauksim. Tai anksčiau patekimas į šitą įlanką, į šitą fjordą Milfordo buvo tik tais šitas kelias. Per jūrą ir tada jau gilyn. Čia galima sutikti ir orkų, jeigu pasiseka. Nu ką, priartėm prie jūros ir lietus nustojo lyti. O, beveik visiškai. Jo, gal tas panikas, čionais mes beveik į jūrą išplaukiam. Taip pažiūrėti horizontą visai. Malonu. Be to ir suksimės, jei neklystu. Neužsibūsim čia jūrai. Kol kas čia bangelės mažas, bet čia susijungia realiai. Gėlas vanduo su suriu vandeniu. Pasiekėm fjordo pabaigą. Laikas grįžti. Jo, šiaip greitai iš tiesų. Jeigu čia mes pusantros valandos turas, tai realiai va. Kem 5 minutės į priekį, kem 5 minutės atgal. Greitai. Tuoj pradės vėl lyti. Tai šitą vietovę Milford Soundas nebuvo dar atrastas, kai Kukas atrado Zelandiją. Kukas nebuvo čia nais užplaukęs. Jis biški šonu praplaukė ir turbūt nepastebėjo. Arba tiesiog jau toliau plaukė ir nesuko galvos ir netyrinėjo. Nes šita vieta buvo atrasta iš tiesų kito kapitono, tik tais 1832, tai po grubiai buvo 60 metų po Kuko atradimo. Čionais užplaukė pirmasis kapitonas ir atrado šią vietą. Tuo metu tunelio nebuvo, tai aš neįsivaizduoju, kaip vietiniai tenais apeidavo. Ar eidavo. Šiaip va būtų įdomu pasidomėti apie tą Homerio tunelį, kada jisai iškastas ir šiaip kaip buvo prieš jį. Man visą laiką įdomu ta tunelių tokia inžinierija, infrastruktūra, kaip jos kasdavo, sprogdindavo ir šiaip kokia buvo visa infrastruktūra prieš tunelius, ypatingai va tokiose vietovėse, kur praėjimas, kosminis.
Žiauriai sunku. Keltukas apačioje tušęs visiškai. Viršuje tai pilna, bet jos lyginai kiek gali priimti žmonių. Tai dabar pajėgos turbūt kelto 4 kartus sumažėjusios. Jo, tai keltas iš tiesų atvėrė kelią iš visam pasaulyje pamatyti šitą vietą. Jau dar sprogo tas turistų skaičius nuo 400-500 iki 500 000 per metus. Fainai. Šitas visai fainas kriokliukas. Daugiau dėl to, kad nematėm, bet gal dėl to, kad nelyjo. Atrodo egzotiškai. Dabar tik trūksta kokio 25-30 laipsnių temperatūros ir iš jūsų būtų gerai. Nes dabar plus keli 6 laipsnių. Tai čia norma tokia temperatūra. Nu štai, turiu ir pabaiga. Dar vienas krioklys. Visai neblogas. Kajakeriai. Nu jiems irgi geras vaizdas tikrai. Prie pat priplaukti. Uolienų. Bet kaina, man atrodo, sužiūrėjau. Vos ne 2 gubą, jeigu ten noriu su baidarėm. Nemažai. Galvau, ai gal. Nesišaldau ir taip visom dienom laukia. Tai čia smagu ir pasidėti vidui, pro langą pažiūrėti ir truputį išlysti. Išgėriau gal kokius 4 ar 5 puodelius arbatos. Nepraleidau progos pasišildyti. Nu, šitas visai galingas. Prie pat va uosto. Nu ir ką, manęs lauks atgal grįžti iki tunelio 18 km. Per 18 km bus sukilimo maždaug 830 m. Google Maps'as rašo 2 valandas kelio. Turbūt taip ir bus. 2 valandėlės. Ten, man atrodo, dar kažkur kavinukė yra. Tai nežinau, gal kokios ribos išausiu šiltai. Ir tada jau kipsiu į darbą. Jo, vanduo skaidrus. Jo, 8 pasaulio stebuklas. Nu, kuris gražesnis, sunku net pasakyti iš tiesų. Ar šitas Milfordas, ar buvęs Daugfuldas. Čia jaučiasi, kad truputį trūko to turo ir ta 1,5 valandos truputį yra per greitai. Kitas dalykas, Daugfulde, kai buvau, labai daug šiaip informacijos ir pats kapitonas, ir paskui tas pats vairuotojas, kuris vežė mus per tą tarpelį, tą perėją su autobusu, irgi daug ir paskui istorijų ir tokių, kas liečia iš informacinės tokios gidavimo pusės, tai Daugfuldas tikrai. Kas liečia iš kraštovaizdžio, nu plembačkė, būdu labai panašus, tik tais, kad šitas, nu, 2 gubai pigesnis.
daugiau negu dvigubai, bet tuo pačiu jo, ir trigubai trumpesnis. Tai vat tas ant to. Bet šitas kelias žiauriai gražus, ta prasme, va grinai pravažiuot nuo tenau, nuo to ežero, kur mėgoju, iki činais, vat tas miškas toksai, nu, žiauriai fainas. Tai vien dėl jo verta iš tiesų iki čia atvažiuoti vien su automobiliu, net jeigu ir neplauksite šito turo, vieni jau iki čia atlėkti, sumašinyti visai fainai yra. Gražių vaizdų. Jo, tai gal sakyčiau imti downfieldą, soundą, kaip turą, o iki čia atlėkti su mašina, kad kelią pamatyti. Galima tokį va, imti variantą. O jeigu šiaip biudžetiškesnis variantas, tada šitas, jo. 1.5 valandos, kiek čia, 70 eurų. Ir va, prasiplaukim. Aišku, gal yra ilgesnių turų tenais. Bet ilgesnis, man atrodo, jau ten eina dienos ar ten per naktį. Bet jau ten kaina bus dvigubai ir trigubai išpūsta. Nu ką, švartuojamės. Važiuojam. Mano ten kažkur dviratis. Liepia pasidėti. Taip, tai galim paskaičiuot, pala. 1, 2, 3. 3 turai. 4, 5, 6. Jo. 6 organizacijos, kurios plukdino. Viskas. Sikėliau vlogą. Galim važiuot. Paškojam. Šiaip kol kas visai lengvai. Gal atrodo sunkiai, bet pusė velnio. Eina savo. Ten slėnį lyjo biškį stipriau. Nu ką, privažiavau savo mėgojimo vietą. Be sustojimo varau, tai gavosi dabar kol kas iki mėgojimo vietos 1.5 valandos. Reiks staptel, biškį atsigert. Dar 0.5 kilometrų iki tunelio ir dar tuneliukas. Geras kilometras į kalnį ir viskas. Išvažiuosiu į downhillą. Neblogai čia. Apšilau. Kiek čia sukilau, kokius 700 jaučiu. Kažkas tokio. Žiūrėkit, kai vakar naktį sakiau, kad čia klebeno aplink mane ta papūga. Papūgėlė, tai žiūrėkit, ką padarė. Paragavo mano rankinos po paraliais. Ir taip gan giliai. O pastebėjau tik tais nuvažiavęs prie kelto. Jau į apačią. Bet rankai nesijaučia, tai kaip ir nieko. Buvo dviratį paguldęs ant žemės ir vat jai po ranka buvo, pradėjo draskyt. Jo, paragavo šitas veika. Dabar ir surlis turiu randą. Aš turiu Atlanto randą. O surlis čia nais turi. Pažiūrėkit, kai garuoju. Visas šiltas. Kiek laipsnių? 7. Neblogai.
Uhu. Yes. Vėl liet. Čia dar stipresnis. Ai. Good. Priamo galvo, čia bus gražiau, bet tas pats debesis. Reik susidėt rūbus neperlymus, neperšlampančius, nes jau šlampu. Ištrikau iš tuneliuko. Tai buvo Homero tunelis. 5 vyrai 35 metais su kastuvais ir karučiais pradėjo šitą taką ir kelią. Nu, paskui jau turbūt pasitelkė kažką gal moderniau. Nuo 40-ųjų iki 53-ųjų kasė tunelį. Nemažai 13 metų, kol buvo padarytas. Jo. 10 kilometrų. Ai, tiksliau, kilometras tunelys. Tai jo, gal ir nieko labai čianais įspūdingo ir nenaudoja, turbūt tik dinamitą. Tais laikais, jeigu 13 metų darė 1 kilometrą tunelio, lyginant kaip Skandinavijoje. Tunelių pilna, po 10, po 20, po 25 km. Ir jie irgi pakankamai senai iškasti. Gal jie kažkai kitokią technologiją turėjo, nežinau. Jis pasidomėt, man kažkaip šitą temą įdomi. Tai liaudiškai tariant, tai oras šiknų šikna. Žodžiu, nusileidau dar čianais maždaug apie 600 metrų, buvo visai nieko. Aišku, reikėjo porą ir kalniukų įpuškuoti. Tuo privažiuosiu vėl tą divide, savo trailo startą. Žiūrėsim, ką daryti ir kaip daryti. Lembo realis, tai jo drėgmė max. Taip kaip ir visi sakė. Jo. Gerai, varom, pasislėpsim biškį nuo vėjo. Nu jo. Mašinu šešiagubai sumažėjau nuo praeitą kartą, kai čia buvau. Eina savo. No camping. No shit. Jo, tai vakar palyginus čia su šiandienos oru, tai spa. Bet kas iš tos dulknos, iš tų debesų? Vaizdo nėra visiškai nieko. Tai šiaip visai vakar buvau laimės kūdikis, kad čia pavyko man su Giedriu pakankamai dangum pralėkti ir pamatyti tos kalnus. Nes čia tai vienas pilkas cepelinas užėjęs. Tik atkeliau ispanai, nusileido nuo Key Summit. Čia irgi vienas iš mano tokių pasižymėjęs kaip lankytinų vietų, Key Summit, tokia didelė viršunėlė, valandėlė iki jos. Bet kai toks oras, esmė tame, kad viskas praranda prasmę. Tai sakė, nusileido, tai ant viršūnės nieko nematėm, vos ne ledukai ir lietus įveido kalą. Jo, o pasižiūrėjau oros, rytoj realiai visą dieną daugiau mažiau lietus, vakare sniegas, paskui temperatūra iki minus 2, minus 3 krenta. Tai čia panašu, kad šitas trekas fucked up. Čia visas oras fucked up dabar ateinančias dvi dienas. Rytoj ir poryt. Tai dabar aš pasižiūrėjau, ar man eiti per kalnus iki Queenstown'o, ar važiuoti aplinkui. Vis tiek gaunasi 3 dienos, realiai. Daugiau mažiau. Tik per čia tai iš jūsų net nežinau, kaip seksis ir kad tikrai sulėdėsiu. Aš dabar visas
permirkęs, šlapias. Tai, blembački, net nežinau, ką daryti. Dar čia negana to, miegot negalima. Jeigu čia kažkur statysiu palatkę, tai iškart mane pakuos. Nes čia, nu, turistinė vieta tikrai. Dabar, jeigu pradėčiau važiuoti atgal, iš kur atvažiavau, tai už pusvalandžio privažiuočiau vieną stovyklavietę. Kur, tipo, galėčiau statyti palapinę. Čia dar, blembački, žiūrkė pralėkė pro viršų. Tai jau čia statyti palatkę, tai blemački jau žinau, ką, kom kvepia, bus žiurkinas. Tai vieną naktį kyja papūgos, o dabar bus žiurkės. Tai nežinau, nežinau. Ir esmė, kad čia aš keistumsios atvira vieta, kal sniegas ir dar minus 3. Blema, ne pati maloniausia temperatūra. Jeigu būčiau tik su kuprinė ir su tokia apranga, tai viskas ok, bet kaip blembački. Ir reikia dar tokį dviratį 5 kilų stumtis. Važiuoti iš ten, kur atvariau. Tuo pačiu keliuku. Iki tenau miestelio ir tada suktis ir daryti tokį lanką. Tai prasme, jeigu žiūrint iš laiko ir atstumo, tai prasme, iš laiko žiūrint, tai čia aš tiek pat prasuksiu su dviratuku, kiek čia nais prasistumčiau. Jeigu čia dar tik pasisektų prasistumt. Manau, reikia laikyti šito plano. Blemba, vėlyvas ruduo ne pats geriausias turbūt. Štam trekas ir tai visi eina iki to kysą, bet kažkai yra, nu, gera valanda kelio. O visą treilą tai turbūt mažai kas jau eina šito sezonu. Arba bent jau išlaukia geresnį oro. Dabar tai dangus už žemę maišosi. Jo, apmaudu, bet reik daryti šitą. Kitą kartą gal tą treką praeisiu. Vis tiek. Reikės grįžti į Zelandiją, į Kuko kalną įkopti, tai va, bus proga ir šitą treilą praeitą. Ho, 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 ho. Dulksta nestoja, drėgmė laikos, bet jau galiausiai privažiavau kažką. Kažką privažiavau, ką čia rašo. Matau kemping, yra tulikas. Cascade Creek, Creek Natural Walk and Camping Area. Čia, ne? Nu bandom. Kažką rasim. Kiek mačiau, tai čia prie ežeriuko. Kiek jau atsiveria klausimas. Nu, privinguriavau čia nais miško keliuku. Šiaip žiauri, fainas toksai lygus. Net ir su 5 kg dviračių labai smagiai rieda, tai rytoj ryte galėsiu parafilmuoti, kai grįžinėsiu. Tai važiavau, važiavau, ieškau kokią didesnio ploto, tai va, radau. Visai lygų, du suoliukai. Čia tokio to lūpso pabaiga, to kelio. Ir šalia ežeras. Jo, tai dienos metu turėtų būti vaizdinga, o dabar tiesiog šniokščia. Ežeriukas. Jo, realis tai Max. Tai čia krumeliai mane visai neblogai pridengia. Nuo vėjuko, nuo lietučio. Ir čia jau kaip ir nebūtų to vėjo.
Tai manau, statausi. Ir lisiuosi šiandien. Ir valgau, nes šiandien tai su maistu labai kukliai buvo. Pakabinau abi dvi striukės, nes šiaip žiūriu, kad tie medžiai ir krūmai tą visą dulksną labai sulaiko ir visai neblogai propučia. Tai galvoju, kokiam pusvalandukui valandėlį tegul pakaba. Biški gal prapūs, o paskui galėsiu pukinę striukę dar užsimest, kai įsimiegot ant miegmaišio, tai biški išdžiavins mano kūno šilumą. Jo, šiandien su vėliu. Ne, šitas mano maršruto pasirinkimas nėra toks ir blogas. Mano kelionė prailgėjo 200 km maždaug. Plius, manau, daugiau vaizdingų vietų pamatysim, nes tas 29 km stumimas dviračio būtų koksai 60% per mišką. Pakankamai labai tamsu. Ir gal dar pavyks pamatyti dvi vietas iš Žiedų valdovo filmuotas scenas. Irgi yra šansų. Tai jau ne taip ir blogai. Aišku, neplanuotas manevras, bet nelabai palankus sezonas tokiems fokusams. Dviračių stumdymams per haiko treilą. Ten tam kempinge pasižiūrėjau, žmogui yra dėžutė, žmogui $15. Galvoju, važiuoju čia. Viskas, ir mėgam. Va, prie pat ežeriuko. Iki tenau 65 km, tai to pasieksiu. Ten kažkur dar įsidžiavinsiu, jeigu reikės rūbų ir toliau judėsim. Jo, dabar šlapusis sezonas, dar plus tokia lokacija, tai nėra ko norėti. Na, biški gal praputė. Eisim džiavint viduj. Ką viskas, bičiuliai. Lendu, einu miegoti, ilsėtis. Ir to nauja diena. Irgi turbūt bus šlapoka. Čiau.